Krito laikrodukas. Gintas nusprendė po save pradžiuginti. O kasgi gali pradžiuginti labiau už mažą tiksinti nekutį. Pavyzdžiui, laikrodukas. Todėl nusiskynė. Gintas gražiausius lygui savo sodą susidėjo jas į krepšį ir nubėgo į laikrodžių krautuvėlį. Ten ilgai sukos tarp prekystalių ir lentynų, kol įsirinko Gintas mažą blizgantį laikroduką su raudonais skaičiukais. Ne laikrodukas, o pasaka. Padavė laikrodininkui Klarsui 10 lygų, padėkojo ir labai laimingas nustraksėjo namo. Bet grįždamas namo, pamatė, kad šalia kelio raudoniai serbentai prinoko spinti saulėje kaip brangakmenį, bet šakos per aukštos. Reikia palenkti ir tada skinti, bet kaip skinti, jeigu rankui laikrodukas, laikroduko ant žemės irgi dėti nesinori, dar apdulkės ir sugis. Ir suprato Gintas, kad jam reikia naujos kišenėlės, o gal ne nauja kišenėlė, o nauja švarkelis. Kaip būtų puiku, naujas laikrodukas naujame švarkelėje. Prisiskynė tuomet obolių Gintas, susidėjo juos į krepčią ir nubėgo pasivėjo Joną ir papasakojo ten apie savo rūpestėlis. Vieni jokai kvartelėjo Jonas. Sinešė retimo medžiagos, dalį pasimatavo, traž, braž, sukirpo iš jų užbrūkš, susivo, o po to šmaukš, šmaukš ir prisivo mažą languotą kišenėlį. Suvilko Gintas naują švarkelį, padėkoja ir keliauja laimingas namo. Bet tačiau Jonas, būdamas šiek tiek žvairas, per didelę kišenėlę iškirpo. Įsimetė Gintas laikroduką, o jis mažučiukas vartinėsi po kišenę, kaip pamolys futbolo aikštėje. Pabandyk pagal, ką Gintui beliko daryti. Teko vėl pas laikrodininką Kvarsą keliauti. Laikrodininkas Kvarsas jam gerokai didesnį laikroduką išrinko. Sigrūdo į kišenę, padėkojo ir nubėgo namo. Bet kai su mane pažiūrėti, kiek valandų laikroduko niekaip neišėjo ištrauk. Tep ir tada ir vėl nusipirko kiek kišenėlė, o tas ir vėl per didelė. Taip jis lakstė visus metus, kol galų gale įsirinko laikroduką, kuriam tiko jo kišenė. Tai šitas mano senelio Ginto laikrodukas, apie kurį ir buvo šitas papasakojimas.